vas. Jau dabar norime tarti labas rytas Mariui. Labas rytas. Mariau, žinome, jog jūsų žmona Donata turėtų šią akimirką miegoti, o jūs jau 7 ryto iškeliavote darbus, taip? Taip. Ir priežastis, dėl ko mes turėtume pažadinti jūsų žmoną, yra kokia? Nes jinai gali pavėluoti paskaitas. Jūs esat rūpestingas vyras. Labai rūpestingas. Tai bandom skambinti, nes paskaitos 9 valandą ryto, o moterims, tai aišku, reikia viską susiruošti, tenais ir galvą išsidžiavinti, ir makijažą užsidėti, ir suknelę ar ten džinsus išsirinkti, tai skambinam, taip? Alio, alio. Sveiki. Mes kalbam su Donata. Taip, su manim. Donata, ar jau nubūdote? Tikrai taip. Kelintą valandą? Po 6:10. Po 6:10? Kaip taip gali būti? Kaip taip gali būti, jeigu jūsų vyras Marius išvažiavo į darbą 7, o jūs dar snaudėt? Aš mačiau, kaip jis išėjo. Ai, Donata jums skambina. Eteryje Giedrė ir Jonas. Štai va taip, jums skambina iš radio centro Giedrė ir Jonas ir laida Geras Rytas. Mieloji Donata, turite ypatingai rūpestingą vyrą Marių, kuris mums pasakoja taip, kad nori pažadinti savo žmoną, kad nepramiktų magistro paskaitų, pirmieji magistro metai rūpinasi jumis, nes 9 valandą pirmoji paskaita, ar ne? Tikrai taip. Donata, dar vienas klausimas, kadangi Marius buvo tikras, jog jūs miegate, tai kaip jūs taip sugebate apsimesti, jog miegate, kad jūsų nekalbintų? Iš tikrųjų, aš labai lengvai išmiegu ir kartais iš tikro, kai atrodo, kad aš miegu, bet paskui po 10 minučių atsikeliu ir vėl užmiegu ir vėl atsikeliu ir kaip visą gyvenimą. Taip galite, o tai kiek galite per naktį užmigti kartu ir atsikelti? Tikrai daug. Tai, mielasis Mariau, tarkit žodį Donatai. Labas rytas, mano mažutė, aš džiaugiuosi, kad tu spėsiai paskaityti. Va. Labas, dragytė. Kaip gražu. Tai, Mariau, Donata, pačios gražiausios jums trečiadienio dienos. Na, džiaugiamės, kad Donata jūs nubūdus. Ačiū, Mariau, kad jūs esat toks rūpestingas žmogus, kuris taip stengiatės dėl savo žmonos. Na, ir paskutinis klausimas, kiek jūs laiko vedė? 2,5 metų. O taip gražu, kad atrodo, jog vakar. Ačiū jums, gražos trečiadienio, iki. Iki. Ačiū ir jums, visada. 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 Tarp draugų. Radio 3.